Robert Lewandowski. Miuncheno Bayerno įvarčių mašina Robertas Lewandowski toliau renka trofėjus. Šį kartą snaiperis iš Lenkijos atsiėmė du prizus tradiciniuose Globe Soccer apdovanojimuose Dubajuje. Lewandowski gavo Diego Maradonos vardo trofėjų, skirtą daugiausia įvarčių per metus įmušusiam futbolininkui. Lenkas sulaukė ir sirgalių pripažinimo. Aistruoliai polėje išrinko geriausių pasaulio futbolininkų. Vis dėlto gerbėjų nuomonė nesutapo su Globe Soccer rinkimų organizatoriais. Globe Soccer Awards Men's Player of the Year goes to Kylian Mbappé. Jie metų žaidėjų paskelbė Paris Saint-Germain'o prancūzą Kylian Mbappé. Geriausios futbolininkės prizas atiteko Ispanijai Alexei Putejas, klubo Londono Chelsea rinktinės Italijos komandai. Trys jos nariai sulaukė asmeninių prizų. Metų vartininkų išrinktas Gianluigi Donnarumma, gynėjo Leonardo Bonucci, o treneriu Roberto Mancini. Be apdovanojimo neliko portugalas Cristiano Ronaldo. Futbolininkas pagerbtas kaip rezultatyviausias visų laikų žaidėjas. Už karjeros pasiekimus apdovanota ir Brazilijos futbolo legenda Ronaldinho. Reporteris Giedrius Vaitkevičius.